Sveiki visi, taigi mes su mergina norime jums pasakyti, kad tai yra svarbiausias mūsų karjeros video. Tai yra pats svarbiausias ir rimčiausias mūsų pokalbis ir video. Investuota buvo 10 000 eurų į šitą visą reikalą. Jo. Jo. Užėmė labai daug valandų. Tai šitas video bus apie lageris.lt žaidimą, kurį žaidžia mano mergina, kurį aš žaidžiu ir pats. Mums labai patinka lageris.lt, mes esam jo priklausomi ir... Garsiau. Aš žaidžiu visą dieną, nuo ryto iki vakaro, kol nenuėjau miegoti. Visą laiką įklimpusiu telefoną, Laurynui su Laurynu net nebešneku, labai mažai jau bendraujam. Taip, aš iš vis jau, manau to, kad čia jau man nebe mergina, o kažkokia tai draugė, kažkokia tai sesė galbūt, kažkokia tai vergė. Noriu aš susigražinti tos šiltus santykius, bet mano mergina, jinai pasirinko žaidimą kokį. Lageris.lt. Nors aš ir sėdžiu, va tai va visą laiką telefone, bet vis tiek Laurynas neprieštarauja, kad aš žaidžiu šitą žaidimą, nors ir neskrijom tai daug dėmesio, nes jis supranta, kad žaidimas yra tikrai labai fainas, jisai skirtas vierchom ir kad aš galiu jį žaisti, viskas normaliai, jisai nepyksiu to šito žaidimo. Jeigu mano mergina nežaistų žaidimo lageris.lt, aš išsiskirščiau, aš ištrinčiau iš visų žlokočių, nes nesąmonė. Kodėl aš myliu savo merginą, manęs dažnai klausia. Todėl, kad jinai žaidžia internetinį žaidimą. Lageris.lt. Lageris.lt. Jinai suprato viską apie gyvenimą. Jinai iš gyvenimo pasiima dabar maksimumą. Kodėl? Nes žaidžiu lageris.lt. Kartuok dabar, 10 kartų kartuok. Lageris.lt. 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 Tarp kitko, mačiau šiam postą, ačiū tau, mačiau šiam postą, kuriame man tas Katleris važiavo į Kauną ir žaidė internetinį žaidimą, sakiau. Lageris.lt. Tis dar 3 kartus. Lageris.lt. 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 Ne, žinokit, jūs, aš tikiu, kad jūs netingit, kad jūs esat vierchai ir aš tiesiog realiai prisiekiu. Tai yra pas nustaviausias žaidimas, laukia tik aš esu žaidus. Iš viso turiu 2 favoritus, tai yra šitas žaidimas ir dar vienas, bet jau tas, jau nustojau beveik žaisti, ten kartais sužeinu, nes taip labai daug ten didelis lygis ir taip toliau. Bet vis tiek žaidžiu daugiau lageris.lt, nes nu, man žiauriai patiko. Man baisiai patiko žaidimas, šiaip tenais, realiai, aš pirmą kartą, kai pabandžiau šitą žaidimą, tai nesitikėjau, kad aš taip užkliūsiu ant šitą žaidimą, galvojau, nu va, pasibandysiu, aš pabandžiau tą žaidimą ir vat iki šios dienos dar vis žaidžiu ir negaliu nuo savo žaisti ir pastoviu žaidžiu tą žaidimą. Lageris.lt. Ir ką tu ten veikite per tą žaidimą? Tam, žodžiu, tu turi savo miestą, tu turi jį statyti, kurti, jį tobulinti, kad tavo miestas būtų geriausias, tai yra, nu, kad tu būtum pats geriausias, nes ten, žodžiu, ten tu pasisadai savo ten parduotuvės, taip toliau, nu, žodžiu, padarai miestelį, tu turi jį tobulinti, kad būtum pats tobulas visiškai. Tenais žaidimas toks labai, aš žinau, kad lietuviam patinka konkurencija ir šiaip žaidimas labai tinka vat tiem, kuriam patinka konkurencija, nes ten nes ten reikia labai save tobulint, kadangi tenais reikia kovoti su kitais žmonėm, tai ten dažnai gali ir visokių ten premijų laimėti, ir dar gali visokių, nu viską, ten labai daug visokių gali dalykų laimėti.
O gali, pavyzdžiui, ir tam žaidime būti youtuberiu, kaip Girda Biel? Taip. Tu ten viską gali. Ai, tam žaidime tu tiesiog esi vierchas visiškai. Ir tiesiog, jeigu tu nesi gyvenime labai populiarus, tam žaidime tu lengvai gali būti populiarus. Tiesiog tobulink save ir tu būsi ten labai populiarus, ten visi to pavydės ir taip toliau. Ir visi norės tam bendrauti, visi labai tenais faini ir turėsi savo gaują, galėsi arba pats susikurti gaują ir kurti ją, arba galėsi prisijungti kokią kitą gaują ir padėti kitiems, ta prasme, kovoti tenais reikia, toj gaujoj. Ir ten patenki į topus. Tenais gali patekti to vienas, tam du, nu yra top 5 topai iš vis. Ir ten gauni tada deimantų iš tų topų. Reikia tenais tiesiog rinkti kovas. Tai va. O visos gaujos ten yra stiprios ir tikrai galit prisijungti kokią nors gaują ir tenais kovot, rinkti kovas. Ne, nu, žodžiu, ką aš čia pasakau, realiai labai sunku atpasakoti tą žaidimą, nes jis yra belinkai fainas. Ir visi, ką aš pasakau, tai nežinau, čia tik tais visiškai lašas jūrui, kas ten žaidime. Toks fainas žaidimas, negaliu patikėti, tiesiog jis daug įdomesnis, tiesiog jums reikia paimti ir pabandyti pažaisti žaidimą. Tiesiog jis jungia, tai nėra taip sunku, lageris.lt ir viskas, jūs pabandykit pažaisti ir, nu, aš tikrai įsitikinus, kad jums patiks, nes aš pati nelabai esu ten kažkokia gamerė, dar kažką, kad ten žaisčiau žaidimus. Ir iš vis nesu mėgėja būti prilipus prie telefono, bet pabandžiu šitą žaidimą, tai man jis žiauriai patiko. Ir nebijoju, kad jisai, ir ne tik man patinka, labai daug žmonėm jisai patinka, kas jį žaidžia, daug žmonėm visiems patinka, kas jį žaidžia tą žaidimą. Ir tikrai jum irgi patiks. Kiek atsiliepimo gerų apie tą žaidimą. Tai jeigu pabandysiu, tikrai jum patiks. O tie, kurie žaidžia, tai jūs esate didžiausi vierchai Lietuvos šaunuoliai. Taip. O tie, kas nežaidžia, tai iškart sakau. Laikas jau pradėti. Svarstysiu galimybę, kad blokuosiu visus, kas nežaidžia, nes tai, kad jeigu tu nežaidi šito vat žaidimą, tai tu nekaip negali būti vierchas. Nors ir muštis gerai moki, nors ir draugelių ten vau kokių turi, nors ir kalašą turi. Jeigu, jo, jeigu tu nežaidi žaidimą, tai tu įrodi žaidimą, kad tu esi vierchas. Dabar iškart sakau, visi žaidžia dabar vat žaidimą šitą. Visi žai, ir heiteriukai, ir tie sėkėjai, kurie mus mylite, ir tie, kurie stumėte ant mūsų, ir Gerda pati Biel, irgi eini greit žaidį, meti savo YouTube'us, kurių nieks net nežiūri, kur net, net neįdomu, kur tu ten save žemini, kur ten iš vis negirbi save, laifus darai kažkokius, tu ką papšį gal laifus daryt? Čia jau šuniukas. Tai mažas ir mielas pažiūrėjau. Matau, buldogas. Buldogas. Šneikėjau dabar, šneikėjau dabar. Buldogas. Ne, nu, aš tikrai paturiu. Ir šiaip aš ten su tam žaidime kiki 777, tai galit už mane pabalsuoti. Ten ir taip toliau, aš galėsiu atgal jūs atbalsuoti. Irgi ten galima balsus rinkti, tenais tipo, kas daugiausiai balsus surenka ir taip toliau. Dar galite savo jėgas, ten gynybą greitį tobulinti salėje ir šiaip ten su savo drabužiais, ten visokiais ginklais jas tobulinti ir tobulinti savo statusus, tai tu gali tiesiog patekti į topus ir bus vienas tarp geriausių ir tada tu bus visus šlovinamas. Jeigu negyvenime, tai bent žaidimai irgi labai daug reiškia, nes žaidimas nublemo, ten toks užstriksti ir realiam gyvenime gyveni jautiesi tikrai vierchu. Žiauriai fainas žaidimas. Aš tiesiog negaliu patikėti, kad nu, lietuviai taip pat gali sukurti. Svarbiausias, geriausias, naujausias, reikšmingiausias, garsiausias, žinomiausias, populiariausias internetinis žaidimas Lietuvos interneto istorijoje. Koks? Lageris.lt. Lageris. Mes jums prižadam, rimtai. Nu, pabandykit, patys įsirodys. Lageris.lt. Visi einam, visi jungiamės. Norėsite daugiau vlogų? Registruokitės žaidime. Lageris.lt.
Ir visi kviečiami. Visi kviečiami. Iš ko vaivorykštės? Nu ką, tai apie bendrį nandrojame, iš jų pasimėjau dirbti ir ką sakyti. Nu tiesiog, pabandykit ir suprasit, ir kalbėsit lygiai taip pat kaip ir mes. Pabandykite ir suprasti tikrai viskas. Ir iš karto jums tiesiog kils noras pasiūlyti ir savo mamai, ir savo močiutį, ir savo visiem. Nu, žiūri fainas žaidimas, tikrai žiūri fainas. Ir aš šito žaidimo dėka, aš nelabai pažinojau Lietuvos miestus. Ir to žaidimo dėka aš išmokau visus Lietuvos miestus, nes ten reikia eiti per miestus ir ieškoti, ką užpulti ten. Kad būtum geriausia savo mieste. Paina, ne? Tai kokių naujų miestų sužinojai? Aš sužinojau... Kalvariją. Kalvariją, žinojau, aš ten buvęs, mes ten buvęs su merginą, mes ten buvom gimtadienį. Kalvarija yra... prie Marijampolės. Aš ten daug sužinojau miestų. Kokių dar? Negaliu prisiminti dabar. Pa, bet kokį ten, ne, bet aš tikrai iš įpato. Tai jeigu pažiūrėjau, kokiu dar? Visaginas, va. Visaginas. Skuodas dar buvo, nežinojau šito skuodas. Skuodas Žemaitijai. Ai, ne, Plungė Žemaitijai, skuodas gal kažkas. Lazdijai, da. Lazdijai, nu, pietų Lietuvoje. Netoli Alytaus, Varėnos. Ai, kiek įsidį gerai. O šiaip aš visą laiką klausimų kokių nors, tai Laurynas visada sako. Jis kaip Google'as mano. Aš viską žinau, vapščia visiškai viską. Visiškai viską žino. Jis netgi daugiau žino negu Google'as. Google'as man būna rašo, kai nežino atsakymą pas Google'as. Akmenė dar yra akmuolas. Irgi buvom. Nu, akmuo. Girnais. Girnais. Nice. Tai mes jums dėkingi už dėmesį ir tikrai bus tų video vlogų. Labai esam dėkingi, kad jūs žiūrit mūsų video, labai esam dėkingi, kad jūs žaidžiat lageris.lt. Mes labiausiai jums dėkingi už tai, kad jūs žaidžiat tą žaidimą. Ir pabalsuokit už mane. Ir pabalsuokit už rytą. Ir jeigu turite dar kažkokių tai vat pasiūlymų, kokių mums video vlogų padaryt, mes turime GoPro, mes turime prabangų visur reikia. Ir mes dabar turim laiko daryti video. O mano sena BMW X5 jau savaitės bėgyje atiduos nugalėtojai. Tai vėlgi laukite naujų žinių, laukite naujų video. Ir patikėkite jūs manimi. Toks šou pareina, kad patikėkite jūs manimi. Janušas turi milijardus, jisai pasidalins su jumis. Jeigu žaisit lageris.lt. Čia iš vis svarbiausio. Jeigu žaisit lageris.lt, jums pasiseks tikrai gyvenime.